Sveiki. Labadiena. Vaikų paėmimo dramą pernai išgyvenusi kaunietė Eglė Kručinskienė šiandien spaudos konferencijoje patvirtino dalyvausianti Seimo rinkimuose kartu su Nagliu Puteikiu ir jo partija. Kaip Jūs manote, kokios yra šitos partijos su Eglė Kručinskienė perspektyvos? Ponia Kručinskienė pareiškia, kad jos apsisprendimas dalyvauti politikoje prasidėjo nuo areštinės. Mhm. Nu, čia du pliusai yra pas jos štai partija ir judėjimai. Vienas dalykas pati tema vaikai, vaikų skriaudimas, ar tai būtų mušimas, ar pedofilija, ar ten, kad visada čia rezonuoja labai, labai tema puikiai yra. Dabar ne taip daug žmonių, kurie televizijoje yra atpažįstami. Dabar jau jie yra atpažįstama per metus ir kiek laiko. Tai čia yra tie pliusai. Tik tie, kad dėl jautrių temų, dėl tokios tematikos, nu ir visos kitos partijos irgi nesnaus ir savo suras kokios tai atstovus ir bandysas jautres stygas, šiuo metu galbūt ir šiek tiek tokiai politiniai madojo, tai tie dalykai. Neringos Venskienės partija Drąsos kelias 12 metais surinko 8% balsų rinkimuose į Seimą. Ar gali partija su Eglė Kručinskienė pakartoti šitą fenomeną? Nu, tame reikalas, jeigu tai būtų originalus ėjimas pirmą kartą, vat, jie vat, su, vat, tokios aistros, tokios problemos, tai matyt, kad jie galėtų pakartoti, bet antrą kartą, kaip taisyklė, tai jau būna, nu, liktai išsivadėję, ne taip įdomu, ne taip originalu. Tai jeigu jie ir pateks į Seimą, tai nebent Seimas nuleistų kartelį iki 3%, kaip dabar nu, kalbam. Taip, jeigu Seimas nuleistų iki 3%, ten žymiai margesnė publika, tada Seimas būtų labai įdomu, visko ten būtų, galėtume žiūrėti ir juoktis kiekvieną vakarą. O dabartinės kartelės, manote, šitą partiją gali neįveikti? Tada greičiausiai, kad neįveiktų. Praėjusią savaitę paaiškėjo net iš dviejų apklausų, kad valstiečių partijos padėtis smarkiai pablogėjo, rinkėjai pasitikėjimas jais labai smarkiai sumažėjo, man atrodo, vienoje apklausoje net tik ketvirtą vietą nusirito. Ko galime tikėtis iš Vilmorus apklausos šį savaitgalį? Ar panašus rodikliai bus? Nu, iš tikro, tos partijos mažėja, reitingas mažėja, jau ketvirti metai, eina pradėjo į ketvirti metai ir valdančiai partijoje labai retai būna, kad ten auktų, tai iš viso taip nebūna, bet kad mažėjimas yra labai natūralus dalykas, jeigu tai yra valdanti partija. Nu, kitas dalykas, kad nu, iš tikro, ta partija šiuo metu kitai ypatingui, nežinau, ar psichologiniai, ar politiniai yra kriziai, kažkada jį prognozavo tik išrinkus, kad ant tiek įvairių žmonės iš įvairių kampų, vienas kito nepažįstami, kad iš karto prasidės birėjimas, kiekvienas pasijaus Seimo narių, kuris gali viską daryti ir virš jų tik tai dangus yra. Tai tris metus gal to nelabai ir buvo, bet šiuo metu iš tikro kiekvienas yra pats savo ir tai atsiliepia ir reitingams ir kaip dabar. Ta partija neturi kokio tai ryškaus vaizdo, bent jau šiuo metu, kuo jis skiriasi, yra šalia darbo partija, tvarkos teisingumas, socialdemokratų pagaliau, kuo jis skiriasi nuo kitų. Bet ir Baltijos tyrimai ir Spinter jau rodo tokį dramatišką sumažėjimą valstiečių populiarumo. Vilmorusą dar iki šiol nebuvo, tai nu, matyti. Mes darėm prieš mėnesį laiko, dabar... Tikėtina, kad ir Vilmorusas parodys panašią tendenciją. Pamatysim, pažiūrėsim. Na, aš ir rudenį valstiečius kamuoja įtampos dėl mokesčių, dabar jau nuo vasaros tie visi nauji mokesčiai šitą temą, kova su Viktoru Pranckiečiu, įtampos tarp Seimo ir vyriausybės dabar jau dėl biudžeto. Ar visą tai negali dar smarkiau pakenkti šitai partijai, ar jie nenusiris iki kokių 5-6%? Be jokios abejonės, kad būtent matys, žmonių rinkėjų akimis tokia tuščios tokios problemos. Nu, jie turėjo kažkokių rimtų sprendė problemas, ten ir alkoholio uždarimas, galima buvo diskutuoti, nediskutuoti, geležinkeliai ten uždarimas, urėdijos, ten daug visokių dalykų. Ir turėjo jie reitingą nemažą tuo metu, kai buvo visą tai. Šiuo metu tų problemų nebesprendžia, o užsieima tai žmonėm niekada nepatikdavo tie dalykai, patikdavo koks tai egoizmas, kai savo kažką tai siekia, bet taip pat ir tas tuščia kalbystė. Ir paskutinis klausimas labai trumpai, jeigu rinkimai vyktų jau ateinant į mėnesį, ar valstiečių rezultatai juose būtų geresni ar blogesni nei socialdemokratų prieš tai valdžiusių 4 metus?
Aš turiu omeny 16 metų rezultatų socialdemokratų. Nu, čia labai priklausytų nuo tų pačių socialdemokratų šiuo metu, kaip jie pasirodys, ar ten bus ryškus lyderiai ir kaip. Algirdo Butkevičiaus socdemų padėtis buvo geresnė ar blogesnė prieš rinkimus? Nu, aš mančiau, kad jų padėtis buvo geresnė. Geresnė vis dėlto. Taip. Jie šiek tiek pasigadino su darbo kodeksu pačiai pabaigoje. Taip, vasarą prieš rinkimus darbo kodeksas. Bet vis tiek padėtis geresnė nei dabar valstiečių. Taip. Ačiū.